Visiems labą dieną, monetų paieškos pasvalio klubas, trumpas filmukas iš mano urvo, iš to kambario išeina jūsų visi mėgstami filmukai. Gerai, trumpai. Filmukų pradžių va kiek nufilmuota, bet nei vidurio, nei pabaigos nėra, nes nieko nerandam, matot patys koks oras. Turim vieną filmuką, galiu pasakyti, su iškastu kareiviu, bet kol kareivio nepridavėm, kol nesustvarkėm tų visų reikaliukų, filmuko nebus. Kada viską sustvarkom, iš karto bus filmukas. O dabar apie kiekvienam kasėjui reikalingą dalyką. Firmos nereklamuosiu, bet aišku matos, užrašyta ant dėžės. Pažiūrėsim, kas čia. Tiksliau aš žinau, kas čia yra. Ojej, garsas galvo didelis. Sąskaitėlė, tuoj pasakysiu, sumokėta kiek yra piniga. Iškart pasakau, kad čia yra oksalio rūgštis. Oksalio rūgštis mums padeda, kai randam šalmą. Ir būdavo anksčiau pirmiausias valymo šalmo, tai švitrinis popierius, šmirgelis, aš nežinau, ten su beleko valydavom, kad tik tais nusivalytų, nebūtų rūdžių. O dabar niekas taip nedaro. Dabar merkam į oksalio rūgštį. Pasižiūrėsit, filmukų yra, kaip ten reikia dozuoti. Aš irgi dedu taip porą šaukštų ant ten kibiro ar porą stiklinių ant kibiro, dabar aš tiksliai nepasakysiu. Už 3 kilogramus, kilogramas 5,60 €. Čia dar dasidėjo atvežimas, PVM-as, gavos 24 €. Nors mačiau, iš Kinijos gali parsiųsti ten, ar yra parsiųsta, tik reikia rasti, kur nusipirkti, ten maišais yra. Aišku, mums tiek nereikia, mes tiek nerandam radinių, kad reiktų maišais. Aba. Kas supakuota, kad nesprogtų. O mamukui šiukšlių buvo. Čia dar dadėjo kažkokį. Neaišku. Teisingai. Prezentas. Bus mamukai. Ranko kremas. Visi garsai bus sava. Oksalio rūgštis. Firma yra, jeigu kas jau labai norės. Nežinau, ar galiu reklamuoti ar ne, bet čia yra Vilara firma. Tai jau turtings dabar galės. Na, taip saugojau, nebedau, bet turėjau. Gal net per mažai dėdavau. Neaišku, kokia anksčiau pirkdavau, čia yra 99,7%. Puiku. Tai bus 3 kibiriukai. Viskas. Ilgam laikui dabar bus, ilgam čia. Ir viskas. Tiek ir ten norėjau parodyti. Naudokit, tikrai padeda ir išryškina dažus užrašus. Nors iš pirmo žvilgsnio nieko nesimato, tuščia atrodo rūdžių gabalas, bet kai pamirkai. Aišku, nepalikit savaitį ir 2. Ar dienai, parai, ar prieinat, pasižiūrat, pavalot su šepetėliu, ne metaliniu, paprastu kokiu. Silikoninis, koks ten ant skaitos, nesilikoninis, šepetukų vietą. Gražiai išlenda dažai. Neturiu ką parodyti, kaip ane išlenda. Vienu žodžiu, naudokit, tikrai padeda. Ate visiems, filmukų bus, išvažiuojam savaitgalį, jeigu viskas gerai. Jeigu ką bus, parodysim būtinai.
Ate visiems monetų paieškos pasvalio klubas.